Sveiki, su jumis grįždami DLT. Šiandieną kalbėsime apie 4K televizorius. Tiesa, jau filmas apie 4K televizorius buvo ir susilaukė kažkokių tokių komentarų. Ir aš noriu šitą temą pakalbėti truputį daugiau, nes aš kaip suprantu, žiūrovai, kurie žiūrėjo šitą mano video apie 4K televizorius, ar verta juos pirkti ar neverta, liko nelabai patenkinti tuo, kad aš pakankamai gan paviršutiniškai, nu, jų manimu, pakalbėjau apie 4K televizorius ir tiesiog, na, nu ką aš galiu pasakyti, tiesiog paimam ir pasižiūrim. Vat pasižiūrim, ką mums parašė vienas iš YouTube prenumeratorių mūsų kanalų, kuris Ernestas, jisai parašė, kad kalbant apie 4K turinį, kažkodėl pamirštat gal 10 kanalų transliuojimų laisvai per SAT. Netflix pas paslaugą, gal net Amazon ir žinoma pačių vartotojų filmuotą medžiagą, naudojantis kiek pramangesniais telefonais ar foto, video kameromis. Labai neinformatyvus arba kitaip sakant klaidinantis video. Beje, reikės nepamiršti ir to, kad aukštesnės klasės 4K televizoriai labai neblogai atlieka upskeinimo funkciją iš Full HD raiškos, kurios turinio tikrai turime sočiai. Na, ką aš galiu pasakyti? Iš tikro, Ernestas kaip ir teisus šiuo klausimu būtų. Bet mes tikrai pabandysime įsiaiškinti, ar iš tikrųjų tas Netflixas, Amazonė, satelitiniai imtuvai ir taip toliau gali mums parodyti tą 4K raišką. Nes aš savo filmuke prieš tai, ar verta pirkti 4K televizorius, kalbėjau, kad jos nelabai verta. Ir pirkti, kadangi nėra ką žiūrėti 4K raiškoje. Na, bet ar ne, tai sako, kad 4K raiškoje yra ką žiūrėti. Na, jis taip galvoja, kad mes pamiršom 10 kanalų transliuojimų per satelitą, Netflixas rodo 4K, Amazonė turbūt irgi rodo. Na, pasižiūrėkim, dabar toks bus pas mus šio video formatas įdomus, to, kad aš save, nu, jau pastebėjau, toksai susimažinu ir parodau jums internete iš tikrųjų viskas kaip yra. Tai dabar pradėkime viską nuo pradžių. Pradėkime kalbėti apie 4K raišką su satelitiniais imtuvais. Visų pirma, kas liečia 4K raiškos satelitinius imtuvus? 4K raiškos satelitiniai imtuvai kainuoja pakankamai brangiai. Tai yra, jų kaina prasideda kažkur, tai mes ar nesu tą patį parašėm, kad jų kaina yra kažkur tai apie 500 eurų, tai yra pradinė kaina. Viskas prasideda nuo 500 eurų. Ir jūs įsivaizduokit, jūs dabar nusiperkat imtuvą prie televizoriaus turimo 4K, nusiperkate imtuvą už 500 eurų. Ir kągi jūs dabar iš tikrųjų pamatysite, nusipirkę imtuvą už 500 eurų ir norėdami pamatyti 4K raiškos medžiagą, kuri, na, aš visą laiką sakau, teoriškai yra transliuojama. Na ką, pradėkime. Pasižiūrim iš tikrųjų, kas yra. Na, aš tai paleidžiu. Taigi, mes turim puslapį King of Sat ir būtent šitame puslapyje surašyti visi palydovai, o taip pat ir transliuojamos programos, kurios yra transliuojamos Ultra HD, tai yra 4K raiškoje. Pradedam nuo Astros palydovo, tai yra turime du kanalus. Astros palydovė du kanalus rodo, kaip mes matom. Tai yra Astra Ultra HD test. Testuojamasis kanalas. Sumokat 500 eurų, žiūri testuojamą į kanalą. Puiku. Nu, dar turim vieną Astra Ultra HD test. Taip pat, testuojamas kanalas. Ką tai reiškia testuojamas kanalas? Aha, vienas kanalas yra, kaip matot, yra rodomas laisvai, tai yra nereikia jau papildomos kortelės mokėti už tą kanalą, tai yra laisvai rodomas transliuojamas. Kitas kanalas Astra Ultra HD test yra transliuojamas su
VXS 4.0 ir video guard kortelėms, tai jis yra apsaugotas. Tai yra, norint pamatyti šitos kanalus, šitą kanalą reikės dar papildomai sumokėti. Tai yra, turi timtuvą ir dar papildomai reikės mokėti. Gerai. Eutelsatas pas mus rodo turkų kanalą, tai yra DigiTurk UHD, Ultra HD kanalas. Tai yra kanalas rodomas, nu, turkų kalba, jisai, kaip matot, netgi Dolby Digital neturi, nu, tiesiog taip pat yra prezentacijoms skirtas kanalas, rodos kažkokius tai filmukus ir realiai tai irgi testuojamasis kanalas. Važiuojam į Hochbert 13B ir taip toliau kitus, vat, viską matot. Anglų kalba transliuojamas Funbox 4K. Žiūrėti tikrai nieko nėra ką. Ten yra iš principo tam tikri filmukai padaryti trumpi, truputį dokumentikos, truputį dar kažko. Tai realiai tai irgi yra kanalas nutestinis. Tai yra, kažką matysit, kažko nematysit, tai yra, kartais jis įsijungia, kartais neįsijungia, jis yra nemokamas. Ir taip pat dar turim Hochbert 4K test. Taip pat yra testinis kanalas, kuris rodo, nu, arba rodo, arba nerodo, tai yra visos transliacijos vykdomos testavimo režimu. Važiuojame į Astra palidovą. Astra palidovę turim SES Ultra HD demo kanalą. Taip pat jis rodo demonstracinius dalykus. Ir turim Ultra HD 1 Astra HD Plus, tai yra Nagravision 3 užkuruotas paketas. Už jį reikia mokėti papildomai. Toliau, Astra 1L turi palidovas Fashion 4K, tai yra prancūzų kalba rodomos mados, tai yra 4K raiškoj nufilmuotos mados. Jis yra nemokamas. Va šitas kanalas, galima sakyti taip, va šitas kanalas, tai yra kanalas, kuriame iš tikrųjų galima kažką matyti nemokamai. Atsiprašau, bet jūs sumokėjate 500 eurų dar už imtuvą. Važiuojam toliau. Insight Ultra HD, taip pat yra Astra, taip pat nemokamas kanalas. Na, taip pat jis rodo kažkokias prezentacijas, kažkas, galima sakyti, yra irgi demonstracinis. Pearl TV 4K Ultra HD, vokiečių kalba kalbamas, galėsite, nu, jisai skirtas teleshoppingui, galėsite žiūrėti, kaip visokias parduodamas Top Shop prekes. Na, labai įdomu. Nu, tikrai, 4K raiškoje žiūrėti į prekes. Nu, atsiprašau, nu, žmonės, nu, bet aš pasakyčiau, kad nėra ką žiūrėti 4K raiškoje, nes pasusipažinus tokių kanalų sąrašų. Toliau važiuojam Astra 2F palidovas ir Astra Ultra HD test, taip pat nemokamas kanalas, taip pat testuojamas, galėsit kažką tai pamatyti, kažko nepamatyti. Va, toliau, Eutelsat palidovas roto Fransat Ultra HD demo, prancūzų kalba demonstracija bus, kas mokat prancūzų kalbą, galėsit pasižiūrėti, taip pat nemokamas kanalas. Toliau, Hispasat 1E yra Hispasat 4K prancūzų kalba, rodo visokias prezentacijas ir toliau, tai yra irgi demonstracinis kanalas, tai yra ne kažkoks, tai yra būtent prezentacija 4K galimybių, bet tai nebūtų kažkokių filmų dar kažkas tokio, tiesiog kažkokie tai nufilmuoti skiri gabaliukai. Kad tarp kiko galiu pasakyti, kad iš esmės tie visi nufilmuoti kažkokie gabaliukai yra realiai, na, kaip čia jums pasakius, tai yra, nu, testavimo pagrindams sukurti filmukai. Taip pat yra nemokamas. Nu, ir jis pasak, dar turi Ultra 4, HD 4K kanalą, portugalų kalba, taip pat yra prezentacijos visokios, bet jūs jau nepamatysit, nu, nepamatysit, jeigu neturėsite nulaužėjo, tai yra MediaGuard 3 ir Nagravision 3, taip pat yra viskas užkoduota. Tai kiek mes dabar tų iš tikrųjų kanalų turim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 kanalų. 14 kanalų transliuojančių Ultra HD raiškoje. Tai ar jūs pasiryžę sumokėti už Ultra HD raiškos kanalus dar 500 eurų? Tam, kad matytumėte, turėtumėte imtuvą, kuris priimtų jums tą 4K. Gerai.
negalvom apie tai, kad mes nusipirkom tą vadinamą už 500 eurų. Tiek to. Kadangi dar pažiūrėkime į ekraną, va dabar va taip aš žydinsiu ekraną kompiuterio, pasižiūrėkime apie tai, kad Ernestas rašo apie tai, kad mes dar apeiname ir apeinate labai vieną svarbų dar dalyką, taip komentaruose, kai mes su juo kalbėjom, kad yra didžioji dauguma 4K televizorių turi integruotus DVB S2 tuos, nu kaip pasakyti, imtuvus. Bet Ernestas užmiršta štai kokį dalyką realiai. Taip, jie turi tuos DVB S2 imtuvus integruotus, bet jiems yra reikalingas, nu kas, CI modulis, tas CI plus modulis, kuris kažką tai mums atkoduotų, dekoduotų tą 4K raišką ir taip toliau. Aš suprantu, tie nemokami kanalai galbūt ir bus rodomi, bet ar verta juos žiūrėti? Na, patikėkite, jūs patys matėte, koks tai yra kanalų sąrašas. Tai yra iš tikrųjų kanalų sąrašas yra minimalus. Ir, na, aš nežinau, man rodos, juos žiūrėti yra tikrai neverta ir investuoti į, šiuo metu investuoti pinigus į žiūrėjimą satelitinės televizijos, būtent 4K raiškoje tikrai neverta, nes nėra tikrai ką žiūrėti. Tai yra, ar tai 10 kanalų, ar 2 kanalų suskaičiavau, bet, na, patikėkit, nu jūs patys matot, žiūrėti tikrai nėra ką. Gerai, su satelitu mes iš tikrųjų, dar paleido Tricolor. Taip, Tricolor, dabar visi žino, taip, Tricolor paleido 4K raiškos kanalus, kurie irgi vyksta dabar testavimo režime, bet jie ir dokumentikos parodo, ir koncertų, iš principo viską labai gerai parodo, bet tam, kad jūsų televizorius tai rodytų, jam reikalinga ta CI plus kortelė, tai yra dekodavimas to kanalo, ir patikėkite, tos kortelės, aš pas asmeniškai bandžiau su televizorium CI plus įkišti tą kortelę, Tricolor, tos kortelės neveikia, neveikia televizoriuose. Tos, iš principo, jums reikia vis tiek pirkti imtuvą, kuris tą atkoduotų. Na, gerai, aš nepasakysiu, kad visi televizoriai su tom kortelėm neveikia, bet aš žinau, kad jos neveikia su Samsung televizoriais ir su Sony televizoriais, kuriais aš bandžiau, su aukštos klasės televizoriumi, jos neveikia. Girdisi tik tai garsas, bet vaizdas yra nedekoduojamas. Tai atsiprašau, tarp kitko, Tricolor kortelė kainuoja apie 140 eurų. Tai jūs dar papildomai turėsit sumokėti 140 eurų, kad galėtų iškoti, man atrodo, dabar du kanalai yra Tricolor, 4K raiškoje transliuojami. Tai va tokios va realijos iš tikrųjų yra, kas liečia 4K raišką. 4K raišką būtent su satelitiniu transliavimu. Dabar važiuojam taip, kadangi Ernestas kalba apie tokius dalykus kaip Netflixą ir Amazonę ir taip toliau, tai yra mes pamiršom pažymėti, kad nu iš tikrųjų 4K raiško yra tikrai ką žiūrėti. Gerai, važiuojam. Dabar aš irgi paleisiu dabar įrašymą ekraną, pasižiūrėsim, ką rodo pas mus Netflixas, ką rodo pas mus Amazonė ir daugiau. Pradedam nuo Amazonės. Na, matot, va, Amazonė rodo va štai šituos, va šitas, kaip sakom, original series ir savo šou. Tai yra Mozart in the Jungle, Transparent, Alpha House ir, nu, ir kiti, tai yra 1, 2, 3, 4, 5, 5 šou, kurie rodami 4K ir taip pat galima dar Amazonėje pasižiūrėti 30, nu kažkur tai apie 3, bet čia tai yra rašoma, kad apie 33 filmus, na, papildomus, tai yra full 4K raiškoje. Taip pat galim pasakyti, kad tai, kai visas šitas servisas kainuoja, va čia rašo, kad apie 99
dolerius per metus. Bet kalbėti daugiau nekalbam apie Amazonę, nes Amazonė Europoje, o tuo pačiu ir Lietuvoje nerodoma. Ir pasižiūrėti 4K raiškos medžiagos iš Amazonės negalima. Užmirštam Amazonę. Na, ką, nu dar galima pažiūrėti Amazonį, va čia kaip manote yra projektai, kokius galite nusipirkti Blu-ray filmus 4K raiškoje. Na, va, aš sakiau, kad 4K Blu-ray filmų nėra, bet pasirodo Amazonėje galima nusipirkti be šitų filmų. Taip pat į Lietuvą neatsisiųsit, galite tai pasižiūrėti, kiek jų yra iš tikrųjų. Važiuojam Netflix'as. Netflix'as. Na, su Netflix'u problemos yra tokios. Kaip matot, Netflix'e mes turime labai mažai 4K raiškos medžiagos. Atrodo, kad daug, bet iš tikrųjų ne. Tai yra tam tikri šou, tai yra House of Cards, Marco Polo, Breaking Bad ir Blacklist. Viskas. 4 šou, 4 serialai, kurie yra rodomi 4K raiškoje. Na ir dokumentiniai filmai ir šiaip filmai. Tai yra Smurfai 2, Philadelphia, Jerry Maguire, Catching Tiger, Hide and Dragon, Oceans dokumentinis, Forest dokumentinis ir Flowers dokumentinis. Viskas. Ar jūs manot, viskas. Daugiau nieko nerodama. Ir kas yra įdomiausia su Netflix'u, jūs nusipirkite, jeigu nusipirksite medijos centrus iš mūsų ir prijungsite juos prie televizorių savo 4K, tai dar nereiškia, kad tie medijos centrai rodys jums 4K raiškos Netflix programas, kadangi Netflix'as yra labai įdomi kompanija. Jinai tik tai leidžia tiem tikriem, tam tikriems grotuvams sertifikuotiems rodyti 4K raišką. Net ne visi televizoriai turintys Netflix programėlės gali rodyti 4K raiškos vaizdus. Taip kad Netflix'as taip pat yra užmirštamas. Nes aš galiu dar tokį dalyką pasakyti, kad iš esmės man, kiek aš esu girdėjęs, kiek aš esu domėjęsis, 4K raiškos medžiaga Europoje, neatsiprašau, ne Europoje, Lietuvoje net nerodoma, net netransliuojama. Taip kad šiuo metu Netflix'as taip pat atkrenta. Nu, jeigu neatkrenta, tai va jums yra pasirinkimas, atsiprašau, va toksai va pasirinkimas, ką jūs galite pamatyti 4K raiškoje. Na ir ką? Nieko, iš tikrųjų. Ultraflix'as mes niekas nieko nežinom, tai yra grinai amerikoniškas formatas. Taigi, belieka tik tai YouTube. YouTube 4K yra visiems prieinamas, galite filmukus susirasti, atsisiųsti, žiūrėti tiek per televizorių 4K, tiek per media centrus. Mes dėl to jokio, kaip sakoma, na, iš tikrųjų, nu kaip pasakyti, prašau, jokių problemų. YouTube, prašom, žiūrime 4K vaizdus. Kas daugiau žiūrėjimo? Žiūrėjimo yra dar toksai daiktas, kaip čia manot, yra Samsung Ultra HD Video Pack 2. Šitą daiktą nusiperkat, jungiate prie savo televizoriaus ir žiūrite, va, kaip matote, 3 filmus, atsiprašau, 4 filmus. Ir taip pat jums dar bus pridėta 30 kažkokių tai atsitiktinių būdų parinktų dokumentinių filmų. Nusiperk šitą dėžutę, kaip matot, kainuoja $105. Gaunate 4 filmus ir 30 dokumentinių filmų. Prašau, čia yra taip pat galimybė žiūrėti Ultra HD, tai yra 4K raiškos vaizdus. Važiuojam toliau. Kas dar iš tokių įdomesnių, kas mums gali duot daugiau tokių prieinamų būtent Lietuvoje. Taip, Lietuvoje dar galima nusipirkti Sony 4K media grotuvą, kuris taip pat turės 1, 2, 3, 4, 5 filmus ir TV šou, va, matot, va čia aš va pažymėsiu, va čia va viską matot, va šituos va filmus ir šituos šou matysite šitam grotuve. Šitas grotuvas kainuoja, kaip prašoma, yra $500, tai pas mus Europoje kainuos apie 500 eurų, nu, pas mus visą laiką Europoje viskas yra iš tikrųjų brangiau negu Amerikoje. Na ir ką?
Nu ir ką, ką, ką. Nu ir viskas. Realiai viskas. Daugiau nėra jums ką rodyti ir realiai nėra daugiau ką pasakot. Nes kas liečia 4K raišką, tuo viskas ir baigėsi. Tai yra ta, ką mes galim pamatyti. Tai realiai, aš sakydamas, kad nėra ką žiūrėti šiuo metu 4K raiškoj, manau, kad aš esu teisus. Ir aš išdėliojau faktus ir parodžiau iš tikrųjų, ką mes galim matyti ir ko negalim matyti. Taip, tarp kitko dar taip pat vienas yra Egis, kuris mums taip pat YouTube kanale parašė komentarą apie tai, kad bet koks televizorius iš tikrųjų 4K raiškos televizorius bet koks rodo geriau Full HD, bet koks. Na, aš iš tikrųjų galėčiau sutikti. Taip, televizoriai iš tikrųjų turi dabar 4K raiškos televizoriai turi pakankamai gerą apskeilinimo sistemą ir pakankamai gerai apskeilina viską. Ir iš tikrųjų televizoriai, na, tą apskeilą darydami, tą Full HD formato filmus pateikia, nu, geriau, geresnė, nu, jie gražesni būna, taip pasakykime. Tai yra geresnės kokybės. Bet aš nesutikčiau, kad tai daro visi, kad tai daro visi 4K televizoriai. Jeigu tai yra pigus 4K televizorius, patikėkite, Full HD vaizdą jisai tikrai nerodys geriau negu brangus Full HD televizorius. Na, taip yra. Na, iš tikrųjų, aš nežinau, kokius jūs televizorius perkat, kokius turite, jeigu jums pavyko nusipirkti televizorių, tai aš tikiuosi, jis yra aukštesnės klasės ir jūs tikrai matot, kad tai yra kažkoks skirtumas ir jums tai yra malonu, viskas puiku. Bet jeigu jūs taupot pinigėlius ir aš jau tada senesnėme video kalbėjau apie tai, kad jeigu jūs turite Full HD televizorių, kuris jis tenkina, tai jūs jo nemeskit lauk ir nepirkit 4K televizoriaus. Nes, na, tikrai reikės žymiai didesnių investicijų, kad pamatyti tą, nu kaip, tą kokybę iš tikrųjų. Ir dar kartą pasikartosiu, ne visi 4K televizoriai rodo kokybiškai Full HD vaizdą. Jeigu jūs pirksite ekonominį variantą 4K televizoriaus, tai žinokit, geriau nusipirkti Full HD televizorių už tą pačią kainą, nei 4K televizorių. Tai tiek, jeigu patiko šitas video, spauskit, kas patiko, jeigu nepatiko, spauskit, kad nepatiko, vėl komentuokit, vėl sakykit, kad kažką tai nusišneku, ar dar kažkas tokio. Pabandysim vėl padaryti tokį panašų video, aš jums pateiksiu faktus ir argumentuosiu, kodėl aš taip kalbu. Na ir viskas, spaudžiam, kas patinka, prie kanalo prisirašom, prenumeruojam, kadangi aš kuo toliau, tuo daugiau darysiu tokių vat, apžvalginių video, kalbėsim daugiau apie viską, apie visokius dalykus. Na viskas, šiandien užteks, pavargau. Sėkmės, iki kito karto.